Na, jeigu domitės, kas vyksta dabar pasaulyje, tai G20 susirinks Džakartą 22 metų lapkritį, jei neklystu. Jo, Džakartai. Tai šiandien keliaujam į pačią didžiausią budistų šventyklą, stupą pasaulyje. Borobudur. Borobudur. Borobuduro planas, išplanavimas, didžiulė teritorija, kuriai viskas čia ir priklauso. Įdomus faktas tai, kad stupos tradiciškai statomos ant lygių paviršių, o Borobuduras yra toksai kaip ir ant kalno, sukurdamas tokį švento kalno įvaizdį. Lipom, bet iš tiesų galima užlipti tik tais šitais laiptukais ir daugiau neleidžiama lipti ant stupos. Kraštiniai yra 117 metrų, tai jeigu neklystu, tai gali būti nedaugiau negu Gizos piramidės didžiosios, nesu tikras. Ir stuba pastatyta, datuojama maždaug tarp 750 ir 850, kas maždaug truko apie 100 metų pastatyti didžiausią budistų šventyklą pasaulyje. Ir įdomus faktas tai, kad iš tiesų, daug šimtmečių jinai net nebuvo atrasta. Taip, kai ją pastatė, turbūt jinai buvo naudojama ir panašiai. Tačiau jau mūsų moderniaisiais laikais jinai buvo atrasta tik tais 1835 metais. Ir kuo viena pagrindinių priežasčių buvo, kad visa šita šventykla buvo užsinešusi vulkaniniais pelenais. Nes šita vieta yra tarp dviejų ugnikalnių. Ir tada jau 1973 metais buvo pradėti restauravimo darbai, kurie truko beveik dešimtmetį ir tuomet šita šventykla tapo UNESCO paveldu. Tik išnekėjau su gidu, sakė, iki COVID-o būdavo galima užlipti beveik iki viršaus. Šita visa šventykla susidalina į 4 pakopas, bet paskutinės pakopos niekad neleisdavo užlipti, net ir prieš COVID-ą, būtent dėl to, kad viršui pačioj stūkso didžiausia Budo skulptūra ir tau vieta pagal jų religiją vadinama viso pasaulio protu, kurio tiesiog paprastas mirtingas ir žmogus negali pasiekti. Tai tokia yra tradicija. Tačiau per COVID-ą ir dabar yra visiškai uždrausta lipti, tai tu tik gali šventyklą iš tiesų apeiti, kas truputį man atrodo nesąmonė. Ir kad ją pastatyti prireikė 55 tūkstančių kubinių metrų akmenų, bent taip teigia šaltiniai. Na ir visi akmenys, žinoma, būdavo transportuojami, nes pati iš savęs teritorija neturi uolienos. Tai darbininkai visus šitos akmenys būtent vilkdavo, keldavo, stumdavo, neždavo ant šito kalno. Kiekvienoje pakopoje galima
ant sienų matyti išraižtus fragmentus, na, tarp jų stūkso Budos, kurių neatskaičiuojama yra 504. Ir kas gal juokinga, kad jos nėra visos su galvomis, kai kurios nukirstos. Vieni teigia, kad tiesiog taip atsitiko per šimtmečius dėl eibė dalykų, kurie gali atsitikti, bet kiti teigia, kad tai buvo pastatyta specialiai, kad žmogus nėra išbaigtas kūrinys Dievo. Todėl kai kurios statulos yra be galvos. Na ir bendrai visas kompleksas tikrai labai labai prižiūrėtas. Gal dėl to bilietukas ir kainavo $25. Toksai gan šūstras, net padaro nuotrauką, jie atspausdina ant tavo bilieto. Tai pilna kaina suaugusiam žmogui $25, o studentam apie €15, kažkas tai tokio. Va čia brėžinėje gerai pavaizduojama stupų kiekiai, jų yra mažėjančia tvarka 22, 24 ir 16 ir pati didžiausia ant viršaus stupa. Tenais, kur jau negalima žmogui žengti. Aišku, apmaudu truputį, kad negalima ne vienos pakopos užlipti, būtų įdomu pasižiūrėti tuos išgraviruotus žmonių siluetus visokiausius, nes ten tipo, kaip jie komunikuoja su dievu, su velniu, kokios tos pasekmės. Nu, žodžiu, tokios įdomios scenos visokiausios. Čia va prižiūrėtojas prižiūri, kad nieks nelystų, neliptų. Na, o už manęs matot, kas yra? Merapis. Ir jisai toksai stumėtus garus. Jo, aktyvus tikrai. Tai dabar turbūt jau judėsiu. Reikia sėst ant dviratuko ir važiuoti iki Merapio slėnį apie 33-37 km. Ir tada rytoj bandysiu šturmuoti Merapį. Pati aktyviausia Indonezijos vulkaną. Jo. Nu, su Borobundu turbūt atsisveikinu, šiaip tikrai įspūdinga šventykla. Ir forma, ta prasme, ir mastelis tikrai įdomu ir pavaikščiot pasidairyti. Na, tas ketvirtasis laiptelis, čia va ir metai parašyti, kada pastatyta, kuri zona kelintais. Tai džiaugiuosi, kad pavyko pagaudyti truputį drono kadro. Pakeliam droną ne iš čianais, o iš savo būsto, iš savo namų. Čianais tik tai 700 metrų daskristi. Nes kažkaip galvojau, jeigu bus galima užlipti, gal tada to drono tiek ir nereikia. Bet kai net negalima užlipti, nu galvoju, imu droną, ta prasme. Nes aš jau šitą šventyklą užsižymėjęs buvau Lietuvoje, dar kai planavausi visą kelionę, tik paskui čia, jeigu jie truputį primiršau. Visą laiką buvo Merapis, bet žiūriu pakeliui, ai tiesa, aš juk šitą šventyklą pasižymėjęs, tai ir aš ją dar net atsimenu iš geografijos pamokų, kai ten 8-7 klasėj mokėmės apie tas visas religijas, tai man atrodo, net vadovėliuose buvo nuotrauka Borobuduro, kaip ir Machu Picchu, viena iš svajonio aplankytai, kada ateityje. Nu, dabar tariam ate, buvo smagu, įdomu, bet reikia judėti link Merapio. O čionais yra ir dramblio kambarys. Net ne vienas dramblys, 1, 2, 3 matau. Vargšai jie čia, vargšai. Sąlygos tokios, mano grandinės pririšta koja. Na, aišku, juos gal čia paleidžia po to laukelį. Bet ne kažką. Na ir bendrai šitą visą šventyklą per metus vidutiniškai aplanko 2,5 milijono žmonių. Dideli skaičiai, turint omeny, kad pavyzdžiui, trolio liežuvį, jei neklystu, per metus aplanko apie 200 tūkstančių, jei neklystu. Bet aišku, negalima lyginti Skandinavijos
lankytinos vietos. Ir ketvirtos, man atrodo, pagal dydį pasaulyje valstybės žmonių atžvilgių, kur čia visai kiti kiekiai. Bet šiaip jo, labai labai lankytina vieta. Labai teisingai parašyta, slow. Minu dabar čia apie 7-8 procentėliai. Į viršų pakankamai tolygiai, tai tuom džiaugiuosi. Negreitai judu, bet nėra kažkokių permušimų, kad jau ten duščiau. Tai 8 procentai dar, sakykime, kartais 10 būna, bet kad 12 būtų, dar nebuvo. Kol kas liko apie 10-12 km iki taško galutinio, tai žiūrėsim kaip seksis, kol kas vandenukas gaivina. Na, bet jau ir su altitude automatiškai ir debesis prasidėjo. Ir saulė dingsta. Tai biški vėsiau jau. Nežinau, pamatau šitokius dalykus gyvenime, man nusvyra rankos. Mastelis, tokia didybė tų ugnikalnių. Žiauru. Kaip galima juos nelipti? Pelekas. Toks visas debesim aplipęs. Matysim, kaip seksis rytoj ar kaip oras. Gal reikės net laukti dieną ar kiek, kad būtų tinkamas oras viršūniai. Nu, pasieksiu savo base campą. Homestay'u tada susižiūrėsiu orus visą kitą. Bet žiauriai gerai atrodo. Nu, aišku, per kamerą nebus tas jausmas, bet labai labai gerai, masyviai atrodo. Didybė tokia. Nu ką, liko 7 geri kilometrai ir liko sukilti apie 700 metrų. Tai grubiai kilometrui 100. Nemažai. Va tokioje vietoje turėtų ofisiuką su vaizdu į Merapį. Būtų awesome. Ryte gerai matėsi viršūnė, dabar va diena. Užėjo geras debesis. Nu šiaip dažniausiai rytais būna visai geras oras. Ir čianais dažnai, labai dažnai rytais ugnikalniai išleidžia truputį pelenų. Toks būna puf. Ir tas pastebėta daugumo Indonezijos ugnikalnių. Man tas pats buvo, kai kopiau Jagungą Balyje, tai irgi ryte toks buvo puf. Nedidelis liupsnis pelenų, tai būtų geras ant Merabio. Ir bam, išsiveržia, tuf, manęs nėra. Nu, čia aišku, visą laiką yra tikimybė. Juk nebelt uždrausta iki pat viršūnės lipti. Tenais iki papėdės beveik viršūnės galima, bet paskutinį atkarpą ne. Oficialiai. Nu ką, dar biški liko. Dar liko keli kilometrai ir dar liko 4,500 metrų sukilimas, tai dar net nepanašai polsi, reikia dar papuškuoti.
bet blemo žiauri gražiai atsiveria vaizdai. Slėniai. Vakar, kai su tuo dėdulė ten gidu šnekėjom, sako, turėjau klientą, rusą, irgi, sako, užsispyręs kaip tu buvo, irgi į Merapį kopsiu, vienas, be gido, tai finale gavosi, kad atrodo užkopėsi viską, bet leisdamasis pasiklydo. Sakė, jisai turėjo šiaip 1,5 litro butelį vandens, tai dar jisai surinkinėjo lietaus vandenį, ant tiek pasiklydo, kad išgėrė visą vandenį, tai kaip ir paskui kvietė pagalbą, kad jį surastų ten, nu bet baigėsi laimingai. Aš jam sakau, na, kai kopiau 2018 į Agungą, tas pačias istorijas girdėjau Balyje iš Balio gidų, kad irgi žmonės kopė, pasiklysta, paskui reikia helikopterį kelti ir surasto žmonės. Nu bet sakau, nu blemba, žemėlapėse gaudausi, turiu elektronikos, nu, kaip atrodo net sudėtinga pasiklyst ant kalno. Nu bet aišku, prasideda panika ir panašiai, susisuka galva. Plius dar aplink pusę ugnikalnio yra džiunglės, tai irgi. Bet šiaip, sakau, nebijokit, užlipsiu, nusileisiu, truputį turiu patirties, manau viskas bus ok. Tai jisai sako, tai jo, nebus lengva, bet užlipsi. Nesijaučiu toks labai žalias, kad gido reikėtų. Aišku, tikrai pripažįstu, yra kalnų ugnikalnių, kur, nu, be gido sunkiai, nes tiesiog reikia labai informacijos ir žinot daug dalykų, bet nu čionais nėra ant tiek tas ugnikalnis toksai jau kažkoks mirtinas. Gerai. Na, nebe daug liko. 800 metrų, šiam 6 metrų sukilimo. Na ir čionais yra homestėjų keletą. Šiaip net nežinau, nečekina, o čia užbukinta, neužbukinta. Viskas bus vabank iš tiesų. Tai čia turbūt paskutinis damaretas, tai reikia kažką biškį nusipirkti valgyti. Jeigu kartais visi būtų užbukinti, tai reikėtų vis tiek kažkur stovyklauti, pavalgyti, tai ir pasiruošti rytoj energijos. Tiek užsipirkau, kad net hebrai nusprogo aparatą skaičiavimo kasa. Nu čia už 20 eurų visko. Riešutai, vaisiai, pienas, dribsniai, saldumynai, batonai, nutela. Nu, žodžiu, daug energijos, daug cukraus. Visi iš tiesų alpinistai rekomenduoja valgyti šokoladą, va, kai kopimai vyksta, nes, nu, energija. Plius aš planuoju po kopimo rytoj. Nu, aišku, nusileisiu ir tada dar vieną dieną pasiimti laisvadienį. Nes realiai dabar jau gerą savaitę kaip ir neturėjau laisvos dienos. Tai galvoju, reikia biškį maisto užsipirkti. Ok. O, viršūnėlė stūkso. Gražiai. Važiuojam ieškot nakvynės vietos. Kaip ir čia, bandom laimę. Nu, pasiskambinau, nes niekas durų netidarė, iš karto čia atsiliepė, tai iš tų kvartalėlį, iš kitos pusės atėjo savininkas, jo, čia viskas greitai, turim. Tai kaip ir ok, sakau, tai trim naktelėm, tai gausis taip, kad miegu šią nakt, nu, tai prasme, tiek to ir miego. Eisiu mėgoti anksčiau, kad čia naktį atsikelčiau, pradėčiau kopti. Tada nusileisiu, vėl miegas, naktis. Nu ir tada ta visa laisva diena. Ir tada miegas ir jau keliaujam toliau. Tai jo, sako, nuo čianais galima pradėti startuoti. Irgi tą patį sako,
But my rap is closed. Sakau, žinau, bet sakau, iki tenais yra dar kempingas ir iki ten galima lipti. Jo, sako. Tai kaip ir okei tas, einam aprodysiu kambariuką. Nu, aš pasirinkau šitą kempingą vien dėl to, kad jis yra, nu, pats paskutinis, ne kempingą, homestay, pats paskutinis, nuo kurio galima pradėti startuoti lipimą, nes jau paskui, jau čia nais nebėra homestay'ų. Tai realiai, kuo tu žemiau leisėsi, kuo tu žemiau apsistosi, tai tau paskui kopti reikės daug daugiau. Tai žiūrėjau, kad būtų pats paskutinis, tai va čia šitas ir yra. The last. Ok, einam parodysiu kambariuką. Nu, toksai... Leido pasirinkti iš dviejų variantų. Pirmasis variantas. Nu, sakykit, kuris jums labiau patiks. Čia pirmasis. Ir čia yra antrasis. Su viena ragiu. Nu, turiu pripažinti, viena ragis tikrai gerai atrodė ir atrodo. Bet man ta šviesa tokia labai jau depresūkinė ir nežinau. Toksai tamsokas. Šitas visgi toksai biški šviesesnis. Sakau, duokit šitą dvi vietį, plus daugiau vietos, tai daiktus susidėsiu. Nu, bet jo, 150 tūkstančių už naktį, kas yra grubiai apie 9, apie 10 eurų už naktelę. Nu, sakau, gerai, trim naktim, neturiu kito opšino. Viešbučių čia nelabai yra. Plius ir viešbutis būtų turbūt jau kaina koks 200 PM, 300 už naktį, kas yra, nu, tarp 15 ir 20 eurų. Jo, bet statumas tai geras toksai. Gerai, kad apsipirkau maisto, nes čia parduotuvėlių nelabai yra. Ai, beje, į kainą įskaičiuoti tik pusryčiai ir vakarienė atrodo. Gal tik pusryčiai, bet su kava. Nu tai, visai normaliai. Nu va, kavutę padarė. Super. Vakakata Indonezija turi skanę kavą. Taip, tai mes dabar esam 1646 aukštyje. Ir Merapi skaitosi, kad yra 2.90. Nu, tai grubiai sukilimas nuo čianais, nuo kur dabar sėdžiu, bus apie 1300 metrų. Tai visai normaliai, ta prasme, visiškas standartinis kopimas. Čiliai tas pats būdavo 1.3, 1.5, 1.7. Mano rekordas buvo, kai kopiau į Sero Azulo ugnikalnį, 2,5 tūkstančio metrų per vieną dieną sukilimas. Neklauskit. Žiauri diena buvo. 18 valandų jie neklystų. O čia, kaip ir nuo starto vietos, apie 4 valandos iki to kempingo, ar tada nuo kempingo dar keminu iki viršūnės. Tai iš tiesų, manau, dar neinu praustis. Pabaigiu kavutę, iššaunu saldumynų. Biški noriu palipti viršų, pasižiūrėti tą starto vietą, nes aš kai pradėsiu kopt šią naktį. Tai jau bus biški per vėlų daryti research'ą, kur čia ir kur pasukti ir kur kaip eiti. Tai kol dar yra šviesos, manau, aš dabar greit atsigeriu daiktai sukrauti ir einu biški pasivaikščioti viršų savo ramiai. Kad tiesiog tavo pačią pradžią rasto, paskui ten tas takelis nemanau, kad bus kažkoks labai užslapstintas. Aš bent taip galvoju. Agungė tai buvo pakankamai toks slaptas, ypatingai pradžia. Tai va, ta pradžia rasti yra svarbu, nes paskui blembački naktį čia blūdyti su švieselė ant galvos, kur eit, nu, nelabai, tai geriau va pasidaryti tokius namų darbus. Aišku, būtų dar geriau rytoj ilsėtis, biški patirtinėti tako pradžią ir tada po ryt kopti. Bet kažkaip noris ir rytoj būti viršūniai, ateinantį rytą. O tada po to viso jau galėsiu ramiai čia pakristi ir pamiegoti, įsimiegoti ir privalgyti daug visko. Tai jo, sakė vakarienė, pusryčiai, super, į kainą įeina. Ok, tai baigiu gerti ir galime įti pasivaikščioti. Ok, tai čia kažkur turėtų būti ženklas New Cello.
Nu jo, visi pradeda lipti. Sakė, čia į kairę reikės pasukti. Sakau tam savininkui, nu kaip, turizmo nėra. Ne, sako, mirė. Sako, kai kovidas prasidėjo, dingo. Eina, sako, koks rūkas, bet per vindį pasižiūrėjau. Kaip ir 4-6 ryto. Nu, turėtų būti debesų, bet ne per daugiausiai. Tai kaip ir turėčiau matyti ir kraterį, ir saulę. Bet nėra šilta. Tai jau reikės užsidėti viršų pirmą kartą šitoj kelioniai. Nu jo, nes ką, naktį nukris iki 14. Plius kopsio. Va čia va. Yra va dar toksai base campas. Nu štai, New Cello. Starto pradžia. Selfie vieta. Na ir man gidas dar vakar sakė, jeigu kartais su merapi nepaeitų, dar kažkas, sako, gali rinktis alternatyvą. Merapio brolis. Truputį aukštesnis, 100 metrų. Vadinasi Merbabu. Jo. 3-1-4-5. Priešais merapi. Jis sako, čia gali, iš šitą gali kopti. Nu, nesakau. Aš turiu vieną tikslą. Panašau, per ten eina ta kelias, eina dar biškį pasivaikščiotų. Nu, čia kaip ir sakiau. Uždrausta tą pačią viršūnėlę šturmuoti. O iki ten, iki viršūnės ten galima lipti. Bent tai buvo teigiama prieš 8 mėnesius, nemanau, kad pasikeitė. Nes šitą trečią lygį įvedė nuo 20 metų. Aišku, aš manau, yra jūsų, kad kažkas iš jūsų piktinasi. Plema čia auris lipa, nelegaliai, rodo blogą pavyzdį. Tai jūs piktinatės tik tais mano dėka, nes aš jums leidžiu piktintis. Aš nieko galėjau nesakyti, galėjau sakyti, va, kopiu ir viskas. Viskas čia yra okei, ir jūs nieko nežinotumėt, kad neleidžiama į viršūnę lipti. Tiesiog aš atviras, man nepatinka meluoti ir nepatinka slėpti. Jeigu sakau, kad taip yra, tai taip yra. Nes paskui gal kažkas iš jūsų keliaus čia nais ir sakys, va, Auris sakė, viskas čia good. Bet man nesulaikė ir gavau baudą 5 milijonų. Ir tada aš būsiu kaltas. Iš vienos pusės, tai ne. Geriau sakyti viską kaip yra. O kaip aš darau, tai čia mano reikalas. Nu ką, koks 20 minučių net nepraėjo ir užsibaigė tas asfaltuotas keliukas. Ir dabar tenais tęsiasi jau toks žolės takas. Paskui turėtų būti geriau pagal Google Maps'us, ką matau. Čionais plantacijos krapų. Galvau, gal ir per čia įmanoma eiti, bet ne. Liksėti ant tuo pagrindiniu tiesiai. Nu, tai kaip ir viskas okei. Okay. Grubiai plius minus kelias aiškus, dar per Google pasižiūrėsiu. Jo, miestelį žypsi. Man reikit jau atgal. Už valandėlės vakarienė. Reiks ilsėtis, biški kojas išsimasažuot, bet savo išgert, prikimšt gerai skrandį, energijos užkrauti ir tada rytoj, manau, prieš 2 kelsios, kad kokią antrą išeiti, sukuprinyti nugaros ir šturmuosi merapį. Nu va, tyku ramu, viskas, tuščia. Tai iš tiesų vaikį čia nais. Reik daryti iki be šviesos jokios ir dar tenais į gilumą paeit be šviesos, nu čia ant to tų plytelių keliuko, tai ir viskas, o paskui bus galima įsijungti šviesą. Tai jeigu jau dabar 6 vakaro nėra žmonių, tai manau ir antrą nakties neturėtų būti. Bus, sakykime, antras svarbiausias dalykas, ką noriu nuveikti šitoje kelionėje, tai buvo Krakatau pamatyti ir užlipti. Merapi dabar ir komodo drakonai, komodo varanai, juos pamatyti. Tai dabar va merapis, plus dar, nu, kaip, dar kopsi į džen ugnikalnį, kuris turi mėlyną lavą, nu, ten nėra visai mėlyna lava, bet kai kopi naktį, jisai simple labai, turistinis, bet naktį teka siera ir jinai dega. Ir jinai dega taip pat, kaip jūs uždegtumėte dujas namuose, tai ta mėlyna tokia liepsna, žodžiu, tai visur ta mėlyna liepsna, ugnikalnis
liepsnoja tiesiog. Bet kad tą pamatyti, turi tik tais naktį lipti. Nes jau ryte nebesimato tos ugnies. Nu, tai sakykime, čia irgi toks gan rimtas ir smagus taškas, ką noriu įgyvendinti. Žaibuoja. Nu ir bus, sakykime, po viso šito kelionė pilnai įgyvendinta. Nu ką, po dušu palindau. Nu, boka čiaur. Jo, tai ką, reikia pavalgyt, va, atnešė pusryčius. Norėjau sakyt pusryčius. Vakarienė. Čia tokia sriubytė makaronų su kiaušiniu, ryžiai. Arbatėlė. Viskas tvarkoja labai, labai gerai. Nu, nepaisant to, kad po mano lovo voras kažkoks laksto, toks gan riebus. Šiaip viskas okei. Tai ką, eisiu biškį kojas išsiminkyti. Blemački čia pastarausias kelias dienas vien kapau tuos sukilimus, tai nieko norėt, salos centras, tai va aplinku visur ugnikalniai, tai tikiuosi ir to viskas bus okei. Kelsios, kaip ir minėjau, anksti. Nu ir kadangi nėra turistų, tai nelabai nei gidų, nei rangerių, nieko. Tai tiesiog reikės po truputį žygiuoti viršų, pasižiūrėjau, vėjo nebus. Tai besotumas 5-7 ryto visai nieko, 8 dar geriau. Tai gal ir visai bus gerų vaizdų, pasimsiu droną. Nu, svarbiausia, nenusiridenti. Nu ir netyčia, kad kažkas pelenų nepaduotų į veidą. Jo, tai žodžiu, sėkit naujienas. Deja, Garmino nejungsiu, nes dabar neturiu subscriptiono, tai vadinasi, prenumeratos negaliu paleisti trekinimo ten kas 10 minučių, ar kas valandą, kas buvo čili. Manau, kai kurie iš jūsų tikrai sekė. Tai šito nedarysiu čianais, tai aš net ir dabar Garminą palikau pas Vytautą namuose, nes tiesiog, nu, prietaisas, kurio nenaudoju. Galvau, kad naudosiu, bet taip paskui taip ir gaus, kad mano prenumerata tą metų laiko baigėsi. Ir aš dabar neprasitėsiu vien dėl vieno dviejų ugnikalnių. Tai žodžiu, nebus live transliacijos sėkimo, kaip man sekasi lipti. Na, bet teks sulaukti vlogo ir patys pamatysit. Tai žodžiu, iki rytojaus. Čiau.